Čia kaip vertinsi, nei gerai, gal nei blogai, galbūt yra atspindys tos finansinės politikos, kuri vykdoma ir čia galbūt ne kiek nekilnojamasis turtas brangsta, gal taip reikėtų sakyti, o kiek nuvertėja pinigai. Ir visai neseniai Laisvosios rinkos institutas išplatino pranešimą, kad pinigų kiekis, grinųjų pinigų apyvarta per nuo pandemijos išaugo 57%. Tai na, stebuklų nebūna. Jeigu atsirado didžiulis kiekis pinigų, natūralu, kad prekiams nepadaugėjus arba jų padaugėjus gerokai, kai mažiau, tas pinigų kiekis pradeda ieškoti, kas pirmesnis kažką nusipirks. Ir tada tos lenktynės lemia kainų kilimą. Ir būtent tas, manau, efektas ir sukėlė tai, kad mes esam dabar jau 3-0 zonoje praktiškai ne tik didžiosiuose miestuose, bet ir regionuose. Tuose regionuose, kuriuose ekonomika geresnė, kur daugiau darbo vietų ir kur tikrai tokios atrodo perspektyvos šviesesnės, tai ten be 1000 eurų taip pat senos statybos būsto jau greičiausiai nenusipirksi. Tai tos kainos visur, jos kyla į viršų. Vilniuje taip yra didžiausios kainos, vidutiniškai virš 2000, aišku, vėlgi Vilnius labai išsiparceliuoja, senamestis gali būti ypatingai brangus, bet tie patys, pavyzdžiui, mėgamieji rajonai, tai jie labai stipriai nesiskiria nuo regionų, nes mėgamosiuose rajonuose ar Vilnius, ar Kaunas, ar mažesni miestai dominuoja sena sovietinė statyba ir būstas praktiškai yra identiškas. Tai Vilnius galbūt yra apie 30% brangesnis negu mažesni Lietuvos miestai, Kaunas, Klaipėda galbūt 20% brangesnis. Bet tik tai toksai skirtumas, o visumoje mėgamieji rajonai labai stipriai ir nesiskiria. Bet aišku, sostinė turint daug naujos statybos, daug prabangių būstų, tai tas vidurkis tada gaunasi virš 2000. Kiek čia ilgai ta kaina tokia laikysis, kaip jūs manot, nes palūkanų jau kilimas ir ketvirtadienį jau čia galbūt pakels ir dar rugsėjį ECB bazinės palūkanų normas didins. Ar tai kažkaip turės įtakos, neturės? Palūkanų kėlimas kaip ir neša tokią žinutę, kad turėtų kainos mažėti ir turėtų kažkas koreguotis, bet tai nebūtinai nutiks. Jeigu mes kalbame, kad dabartinis kainų kilimas yra pinigų kiekio pasiekmė, tai yra tų dotacijų, subsidijų, įvairių lengvatų ir įvairaus spausdinimo, kaip be pavadinsi pasiekmė, tai jeigu tas kiekis lieka rinkoje, praktiškai galima daryti prielaidą, kad palūkanų kėlimas savaime tos problemos neišspręs. Reiškia, dideliam kiekiai pinigų esant rinkoje, kainos gali laikytis tokios, kokios yra dabar, arba netgi toliau didėti. Tai labai svarbu ne tik, kad palūkanos būtų didinamos, bet kad būtų įmamas į kažkokių veiksmų, truputį atitraukti tą perteklinį pinigų kiekį. Tai kol kas tik pirmas žingsnis yra, palūkanų kėlimas, jis iš esmės gali vėsinti lūkesčius, bet jeigu infliacija toliau šuoliuoja taip sparčiai kaip iki šiol, labai didelė tikimybė, kad žmonės norės apsaugoti savo santaupos nuo nuvertėjimo ir labai didelė tikimybė, kad toliau žiūrės į nekilnojamo turtą kaip į priemonę tam tikslui pasiekti. Tai tikrai negarantuočiau, kad prasidėjus palūkanų kilimui mes staiga jau turim receptą kainų mažėjimui. Gali taip ir nenutikti, labai daug priklausys ir nuo kitų situacijos elementų, kaip toliau vyks rinkoje. Labai sunku, aišku, apibrėžti tą pirkėjų skaičių, pasikartojančių pirkėjų, kurie perka ne pirmo būstą registrų centro domenimis, taip apytiksliai galima sakyti, per metus yra apie 15 galbūt procentų, tai ten kas šeštas, kas septintas galbūt sandoris. Manau, nemažai yra tų sandorių, kurie keičia būstą, mažesnį į didesnį, seną į naujesnį, būtą į namą ir panašiai, tai natūraliai vyksta rotacija ir manau, kad paskutiniu metu galėjo atsirasti pirkėjų, kurie pamačius nuomos situacijos tą perkaitimą, kuris sukėlė nenumatyti tokie efektai Ukrainos ir įvairių kitų šalių, ten Rusijos, Baltarusijos pabėgėlio atvykimas, kur tiesiog nebeliko būsto nuomai, kainos labai sparčiai padidėjo ir dabar atsiranda alternatyva, kad galbūt labiau pasvarstyti pirkimą, nes įmoka bankui dar nėra pasikeitusi dažniausiai atveju, arba labai nežymiai pasikeitusi, o nuoma jau pabrangusi, pavyzdžiui, 30%, tai galėjo kažkas būti paskatinti įsigyti būstą vietoj nuomos ir galbūt irgi yra atsakymas, kodėl net ir toliau didėjant būsto kainom, mes nematom sandorių mažėjimo. Sandoriai išlieka pakankamai stabiliai ir antrinėje rinkoje, kalba eina apie antrinę rinką jau pastatytą būstą, kur galima nusipirkti ir gyventi, tai net ir kainom augant, sandoriai išlieka stabiliai aktyvus. Tai iš kažkur tie pirkėjai pasipildo ir labai tikėtina, kad pasipildo galbūt ir iš nuomos rinkas. Tiek, kas turi paskolas, tai vargu, ar labai stipriai puls kažką keisti, nes, na, vietoj kelių šimtų eurų prisidės keliasdešimt eurų, galiausiai galbūt dar papildoma 100 eurų. Bet jeigu lygiai grečiai dėl infliacijos jų pajamos padidės
keliais šimtais eurų per mėnesį, tai tas galbūt paskolos pabrangimas jis esmės nesukeis, nepadarys. Be abejo, tai nemalonus procesas, niekas nenori išleisti daugiau, nori išleisti mažiau, bet kad dabar pradėtų keisti iš esmės įpročius, pulti parduoti kažką, nes vis tiek gyventi kažkur reikia, tai bent jau pirmo būsto turėtai tai vargu ar kažką keis, greičiau sukandę dantis turės pakentėti, jeigu tai bus skausminga. Kas turi prisipirkę nuomai, investicijai, tai kol kas nuomos situacija jiems yra palanki, nuomos kainos padidėjusios tikrai yra rezervo toliau ir tą didesnę nuomos kainą mokėti, tai bent jau dabartinis pakelimas, kuris yra 0,25 Europos Centrinio banko, galbūt būsimi nežymus pakelimai, tai jie yra mano vertinimu per silpni, kad kažką pakoreguotų iš esmės, taip tai bus galbūt į neigiamą pusę šiek tiek nemalonu tai, kas dabar vyksta, bet kad keistų įpročius pultų išsiparduoti ir taip toliau, tai labai abejoju, nes turint grinuosius kasą įsveikti, matant 20% metinę infliaciją, tikriausiai mažai kas dabar nori turėti grinuosius banko sąskaitą.